Rinkodaros guru. Sveiki, mėlyžinių radio klausytojai, čia laida Rinkodaros guru ir aš Giedrius Juozapavičius. Šiandien studijoje turiu viešnę, dizaino srities daktarę Rūtą Valušytę. Labas, Rūta. Labas. Rūta yra KTU dizaino centro profesorė ir šio centro vadovė. Dizaino srities daktarė. Dar tokio žmogaus, tokiam pareigybėm, mokslinių laipsnių čia turbūt reikėtų sakyti. Iš tiesų, svečiuose neturėjau ketvirtus metus rinkodaros guru, besisukant žinių radio eterį. Ir mes kalbėsim su Rūta apie marketingą ir tvarumą. Tai negaliu tiesiog pradėti pokalbį apie marketingą ir tvarumą. Dizaino srities daktarė Rūta, šiek tiek praskleisk šią širmą ir žinių radio klausytojams. Ką tai reiškia? Taip, mielai. Na, tai yra tiesiog mokslo laipsnis dizaino srityje. Tai nėra meno srities daktaro laipsnis. Tai reiškia, kad darbas, kuris buvo atliktas, yra mokslinis, susijęs su analize ir tyrimu, kuris atsako į klausimus susijusius su kaip dizainas gali padėti įvairiems procesams ar socialiniams ar verslo, na tai jau ten kiekvienas po to tyrės pasirenka savo jų konkrečią temą. Bet tai yra tiesiog ir mokslinis tyrimo metodologijas taikant įvykdytas tyrimas, tai šiek tiek skiriasi nuo meninių tyrimų. Ok, tai intriga paskleista, o mes vėlgi kalbėsime apie tvarumą marketingę, marketingą ir tvarumą, nežinau, kaip mums čia tas pokalbis visas nuvingiuos, bet aš šitaip labai organiškai norėčiau pradėti nuo, kaip ir tasą, nuo prieš savaitę vykusio pokalbio, kaip mes kalbėjom vėlgi su komunikacijos asociacijos atstovais apie vertybėmis ir tvarumu pagrįstą komunikaciją. Ir ten mes tokį klausimą palietėm, bet smarkiai į jį, kaip sakoma, neiššokom. Tai, Rūta, tendencija tokia, kad daugelį Lietuvos įmonių šiandien tvarumas yra viena iš vertybių, kurią įmonės renkasi. Peržiūrėdome savo vertybės, įvardindamo savo vertybės. Kaip manytum pati, kodėl ir ar tai yra organinis procesas, ar tai yra mados, populiarumo, trendinis kažkoks tai procesas? Na, visų pirma, reikėtų turbūt galvoti apie priežastį, kodėl tai vyksta. Tai priežastis yra ta, kad turbūt vis dažnėja kalbos ir tas populiarinimas naujos ekonomikos idėjos, kuri dažnai vadinama žiedinė ekonomika, bet tvari ekonomika, gal tas žiedinis toksai terminas, jis jau patampa labai jau naudojamas, bet iš esmės mes kalbame apie tai, kaip gyventi tvariau, kaip visus procesus verslą daryti tvariau. Tai, kol kas daugelį atvejų tai galbūt ir yra mada šiuo momentu, bet tai turbūt yra natūralus transformacijos procesas, kai yra atsiranda kažkokia nauja idėja, tai patampa galbūt ir mada, jeigu ta idėja pradeda populiarėti, ar ne. Tačiau ilgainiui ta mada jinai praeina ir tuomet išlieka tikri dalykai, ar ne? Tai dėl ko dabar atsakant į klausimą, įmonės pradeda tarp savo vertybių įvardyje ir tvarumą, todėl kad be integravimo ties vertybėmis to požiūrio tvaraus turbūt niekas ir neįvyktų įmonėje, ar ne, reikia nuo to ir pradėti. Na, kas liečia komunikaciją, dėl ko komunikacija svarbu grįsti šiomis vertybėmis, ar ne, tai be pagrindimo ir pasigrindimo tomis vertybėmis komunikacijoje turbūt ta komunikacija jinai būtų paviršutiniška, ar ne? Tai reiškia, kad jeigu mes norime kaip įmonę save pozicionuoti kaip tvarų verslą, tai reiškia, kad tas tvarumas turi būti užprogramuotas ne tik galbūt netgi ir kaip organizacijos vertybėse, bet užprogramuotas visame verslo modelyje, užprogramuotas mūsų tos įmonės teikiamo produkto arba paslaugos
visame tiek kūrimo procese, tiek kaip jisai yra, sakykime, pristatomas į rinką, kaip jisai rinkoje naudojamas, tai šitos vertybės turi būti užprogramuotos kiekviename elemente, sakykime, verslo. Bet, Rūtai, ar tai reiškia, kad iš principo, jeigu įmonė nėra dar tiek pažengusi, kad tas būtų vėl, kaip mini, užprogramuota kiekviename verslo elemente, kad kaip siekiamybė, kaip vertybė, tada būtų nelogiška, nes tai yra tam tikras, na, tam tikras saviapgaulė arba deklaratyvus, vėlgi deklaratyvus daugiau žingsnis. Aš manau, kad tai yra gera pradžia, nes tai vis tiek brėžia tokią strateginę liniją ir kryptį, ar ne, kurią po to seka visi įmonės darbuotojai, kuriami, sakykime, pagal tas vertybės produktai, ar tai visi procesai įmonėje tvarkomi, tai yra gera pradžia, bet nepakankama. Tai žodžiu, įmonėm tvarumą kaip po vertybę turėti galima toj vietoj, tai nebūtų kritikuotinas toks, na, visiškai populistinis žingsnis, klausimas, ką tu darai po to. Ir taip, kaip tas tvarumas tau nuo vizijos, jeigu tu įsidėjai kaip vertybę, na, vertybę, kurią tu nori nešti savo vidaus kultūrą, nori skleisti tiek tarp savo žmonių, tiek tarp išorės bendruomenių, klausimas, kaip tu ją realizuosi. Taip. Dažnai būna, kad, na, lygtais yra sugalvojama, kas čia mums yra svarbu, ar ne? Nes vertybės ir yra, vat, kas, kuo, nes vertybės ir yra, kuo įmonė gyvena, kas yra jos DNR, kuo svarbu, tai gali būti tai, ką jinai nori kilstelt, bet tada, aišku, turėtų būti labai daug tų žingsnių, kurie daromi, kad, na, tai nebūtų deklaratyvi vertybė ant popieriaus. Tikrai taip, būtent, nes, aišku, pradedama nuo vertybių strategijos, tos strateginės krypties, bet po to visuomet turi sekti veiksmų planas, kaip mes vadiname jį, ir kaip, atsakymas į kaip tu tai padarysi, jeigu to atsakymo nėra, tai va tada tam paliktis tam tikrų deklaratyvių dalykų, taip. Tai nuo to ir priklauso, po to juk viskas lypi detalėse, kaip ta vertybė bus, na, įgyvendinama, kaip jinai bus palaikoma, kokios tos sudedamosios vertybės dalis būtent toje įmonėje, nes kiekvienoje įmonėje vis ta formulė jinai bus kitokia. Ir tai iš tikrųjų labai siesi su marketingu, rinkodara, kodėl? Todėl, kad žinant tą unikalią formulę, galima išgauti konkurencinį pranašumą. O kadangi dabar jau mes kaip ir žinome, kad ta idėja populiarėja apie žiedinę ekonomiką, apie tvarumą, ar ne, tai dabar tai yra galbūt tik tais idėja ir mada daugeliu atveju, bet labai greitai tai pataps tiesiog būtinybė, nes, nu, daugelis faktorių tai lemia, tai ir Europos Sąjungos direktyvos ir siekis tapti, na, 2050 metais carbon neutral, ar ne, toliau pačios tos didžiosios, sakykime, įmonės verslai pasauliniai, kaip Nike, IKEA, ar tai smulkesnės netgi įmonės, jos jau deklaruoja savo poziciją, ar ne, tai reiškia, kad yra formuojama nauja rinka ir taip pat ir vartotojai, sąmoningi vartotojai, kurie tie, nu, tvarūs vartotojai, kurie iš tikrųjų renkasi ir labai gerai supranta ir labai gerai atskiria, kas yra žalesis marketingas, kas yra, na, kas yra iš tikrųjų tikrosios vertybės ir renkasi tuos produktus, kurie turi tą labai aišku DNR ir liktis formuosi tam tikrą pagarba tam produktui, tam tikras ryšys su tuo vartotoju. Tai tų vartotojų jų iš tikrųjų labai sparčiai daugėja. Mes iš tikrųjų, na, su visais pokyčiais, kadangi žmonės, jie tokie linijiniai, jie taip inkrementiškai tobulėja, o visa kita tobulėja eksponentiškai. Tai reiškia, kad, nu, mes net nespėjame suprasti, kaip greitai tie pokyčiai ateina į mūsų realų gyvenimą. Ir patampa kasdieniniam. Taip, kuo toliau, to vis greičiau viskas vyksta. Tai mes čia dabar taip labai organiškai nuėjom būtent prie marketingo, nes būtent ir norėjau klausti, bet prieš tai žinių radio klausytams dar priminsiu, kad tie,
kurie įsijungė ir mūsų pokalbio negirdėjo nuo pradžių. Tai čia Žinių radio eterį laida Rinkodaros guru ir aš Giedrius Juozapavičius. Šiandien kalbinu dizaino srities daktarę Rūtą Valiušytę, KTU dizaino centro profesorę ir šio centro vadovę. Ir mes kalbam apie marketingą ir tvarumą. Tai Rūta, tai vat grįžkim prie pačių marketingistų. Tai turbūt jokia čia nepaslaptis, kad tie marketingistai padėjo daugelį įmonių tom tvarumo idėjom vienaip ar kitaip atsirasti, vėlgi iš norėjimo turėti vienokį ir kitokį išskirtinumą savo prekiniam ženklui. Labai būtų įdomi vėlgi pačios pozicija, kur čia marketingistai padėjo ir kur čia jie primakliniai yra šiandienai, nes turbūt spėjau, kad antro yra daugiau ir greenwashingas atsiradęs nebe tų pačių marketingistų pagalbas. Taip, aš manau, kad na, šiandien mes iš esmės negalime dirbti po vieną, jeigu kalbame apie vieną discipliną, sakykime, marketingas. Na, marketingistai, jie negali dirbti vieni, tai yra izoliuodami save nuo kitų verslo dedamųjų ir kitų disciplinų, kurios dalyvauja to verslo kūrime. Tai, na, manau, kad aišku, tiesiog populiarėjant šitai tvarumo idėjai, marketingas, na, truputėlį, jeigu nederinama yra su verslo modeliu, su kažkokiais dizaino sprendimais. Visa marketingo strategija, tai reiškia, kad na, nenuinama giliai į turinį, bet tiesiog na, naudojama ta tiesiog populiarumo banga ir na, kuo lengviau iš tikrųjų iškomunikuojami tam tikri dalykai, kurie padeda padaryti pardavimus, tai nėra geras kelias, nes tai ir gaunasi greenwashingas, kadangi na, nėra to, o kas yra tas tvarumas, kurį mes komunikuojame, ar ne? Tai turbūt jau čia daug kartų minima, kad tai turi būti turinių grįstas marketingas, ar ne, mes nekalbame apie marketingą iš esmės, nes jeigu žiūrėsime atgal į tą labai nu, linijinį vadinamą, nu, linijinis modelis dabar pereina prie žiedinio to vadinamo, tai tas tradicinis verslo modelis ir palaikė tą tokią marketingo, na, kaip ir marketingo būdą, ar ne, kai yra tiesiog siekiama kuo daugiau pardavimų, ar ne, ir tai yra svarbiausia, tai yra pagrindinis tikslas. Na, marketingistai dabar buvo tie visada, kurie turėdavo padėti surasti vertę, taip, o jau pardavėjai pardavinėja, bet marketingistai įpakuoja, ištraukia būtent savybės, būtent suaktualina, atneša per tam tikrus kanalus iki tikslinių vartotojų, išskiria tuos tikslinius vartotojus, tai ten jau procesas tų visų dalykų, taip, bet iš principo, na, jie yra tie žmonės, na, nuo kurių priklauso pardavimo sėkmė. Būtent, tai yra labai daug priemonių, vat, kaip jūs minit, tą padaryti, bet kas yra svarbu, kad kiekviena ta priemonė, tai sakykime, ar tai yra pakuotė, ar tai yra kažkoks tai merchandising, ar kas bebūtų, turi būti siejama su produkto, vat, būtent to tvarumo idėja ir misija. Ir tai nuo to reikėtų pradėti, ne nuo turimų galimų priemonių, kaip kuo efektyviau pristatyti produktą. Bet tai turi būti pagrįsta. Tai vat pagrindinis skirtumas, manau, yra tas, kad tie produktai, kurie tiesiog bus ir toliau tai pristatomi į rinką, ar ne, jie labai pataps, na, tokiais vienodais produktais, ar ne, nes, nu, nėra jokio išskirtinumo. Aš galiu, sakykime, labai lengvai padaryti ir logotipą, ir pakuotą, ir viską, bet o kur yra ta raudona linija ir yra ta esmė mano produkto, ar ne? Bet turbūt, žiūrėk, bet va, tai praktiškai aš dabar paimsiu, nes dabar kaip tik baigėsi marketingo vadovų rinkimai ir realiai ten vienas iš klausimų, identifikuojant kandidatus, irgi buvo apie tvarumą. Kas vyksta įmonėje su tvarumu, kokios yra strategijos, kiek rinkodara prisideda prie to tvarumo, ką patys marketingo vadovai apie tai mato. Ir aš matau, kad tas spalva arba tas vaizdelis Lietuvoje yra labai skirtingas. Nuo ESG strategijų pasidarimo kažkuriose įmonėse, kur tie patys marketingistai tą visą procesą stūmė ir buvo tokie, kurie na, padėjo įmonėm užsivesti, iki atskirų darbelių darimo arba sakymo, jūs čia nepublikuokit tvarumo ataskaitą, o dar mum parodykit, prieš tai mes pažiūrėsim, kaip čia pagražint galim, arba ką čia galėtumėm kitaip padaryti. Tai kaip paprastai įmonėse vis dėlto nepasidaro iš karto kažkokie dideli darbai, tai turėtų būti vėlgi pačios manimų daugiau, vis dėlto tas toks strateginis susistigavimas,
Taip. Ar vis dėlto ėmimas atskirų dedamųjų ir bandymas daryti, na, nes tas strateginis susistigavimas dėl įmonė kitas tik labai ilgai trunka? Teisingai, na, aišku, nėra lengva. Žiedinė ekonomika yra labai kompleksiškas konstruktas iš esmės, bet įmonės gali pradėti mažai žingsneliais. Tai visų pirma, reikėtų pradėti nuo to, pagalvoti, o kokį iššūkį ta įmonė turi, kas yra svarbiausia, kas turėtų būti sprendžiama, ar ne? Ir šitoj vietoj geriausia, kad dalyvautų tiek verslo atstovai atsakingi už patį verslą, tiek marketingistai, tiek dizaineriai. Ir, identifikavus tą pagrindinį iššūkį, ties kurio galima dirbti ir kur galima kažkokius tai priimti sprendimus, kad tas verslas taptų bent kiek tvaresnis, tai vat toje vietoje ir pasidarys aišku, kaip ką komunikuoti, kokiam priemonėm ir taip toliau. Aš kalbu apie tai, kad viskas neturi būti sukoordinuota, ar ne? Vienas yra labai geras pavyzdys, yra toksai prekinis ženklas Muji, nežinau, ar yra teka girdėti, tai iš japonų kalbos išvertus reiškiasi no brand, no name. Ir jie yra labai geras pavyzdys, nes visas sukoordinavimas tiek produkto, kaip jisai atrodo, kad jisai be jokių etikečių, be nieko, be jokių užrašų, tiek visa komunikacija, tiek aplinka, kur ten parduotuvių dizainas, ar ne, viskas kartu sudėjus yra taip sukoordinuota ir palaiko tą jų strategiją ir idėją, kad tas, koordinavimas ir netgi jie tada komunikacijų tokių turi tokių įdomių net kažkokių paveikslėlių, kurie tokie kažkokie neaiškus yra, bet jie sukuria išskirtinumą. Taip, tai no brand sukuria savo brandą per kažkokį tais savo, pasirinktą labai aiškią liniją, ar ne. Tai vat, kalba eina apie tai, tai jeigu mes turime kaip objektą žiediškumą, ar tai tvarumą, tai reiškia, kad ta linija ir turėtų būti ta, bet o kas konkrečiai pas tave įmonėje yra tas sprendimas, kuris daro tave tvaresniu. Ir tuomet identifikavus vat, būtent šitą atsakius į šitą klausimą, tada viskas kaip ir susidėlioja savaime. Ar ne? Bet čia vėl vedasi prie to, kad turbūt yra klaidingas įsitikinimas, kad marketingas turėtų vesti šitą procesą arba tik tai jisai gali būti iniciatorius. Čia daugiau gal skamba taip, kad vis dėlto ir ko gero tai vyksta, dažniau, kad įmonėse turi iš viso atsirasti ten darnaus vystymosi ar tvaraus vystymosi, turbūt ir vienas ir kitas terminas vartojamas skyriai atsakingi žmonės, kurie yra tie orkestrantai, kurie jungia po vienu skėčiu, vat jau tada skirtingas disciplinas ir žiūri, kurioje čia vietoje yra sinergija. Geras klausimas. Nėra turbūt vieno atsakymo teisinga. Bet aš tai turiu atsakymą. Na, aišku, aš esu dizaino atstovas, tai turbūt ambasadorius tos srities. Bet, daugelis įrodymų sako, kad tai galėtų būti ir dizaineris, kuris didelę dalim yra atsakingas už tai. Kodėl? Todėl, kad dizainas šiaip sakosi, kad yra žiedinės ekonomikos širdis. Kodėl? Todėl, kad 80% bet ko produkto ar paslaugos įtakos aplinkai apsprendžiama pradinėje dizaino fazėje, ar ne? Tai reiškia, kad mes pradžioje turime sugalvoti, kaip viskas bus kurta, bet visų pirma, kodėl kalbu apie dizainą? Todėl, kad dizaino projekto kultūroje yra užprogramuota pradžioje atsižvelgti į vartotojų poreikius ir dabar, jeigu kalbame apie tvarumą, tai ir į aplinkos ir planetos poreikius. Tai ką tas reiškia? Atsiranda antra grupė, taip, ne tik vartotojas karalius. Taip, ir čia pagrindinis skirtumas yra esminis skirtumas, kuris ir leidžia po to suformuoti tas vertybės ir pastatyti produktus ant tų vertybių. Ir dažnai gaunasi taip, kad aš iš tikrųjų tikrai labai myliu kitų disciplinų žmonės, labai daug bendradarbiavim,
Bet tenka pastebėti, kad yra natūralu, pavyzdžiui, marketingo vadybos ar verslo atstovai, jie pradeda nuo tos dalies, nes tai yra jų sritis nuo verslo modelio, nuo marketingo strategijos, ar ne? Ir viskas yra tvarkoje, inžinieriai, technologai, jie pradeda nuo technologijos, ar ne? Vat, sukūrėm technologiją, dabar žiūrėkime, kam jinai galėtų būti naudinga. O ką daro dizaineriai? Jie neturi jokių aiškių taisyklių, kaip reikia vykdyti dizaino produktą, bet jie sako, pasižiūrėkime, o ko reikia žmonėm, ko reikia aplinkai, kur yra problema ir tada žiūrėkime, koks galėtų būti verslo modelis, kaip ten tą visą išnešti į rinką ir kad tai būtų parduodama, nes jeigu neparduodama, tai niek, nu, net nereikia tos idėjas, aišku, taip. Ir kokiom esamom technologijom galima tai gyventinti, kad tai būtų realu, ar ne? Tai grįžtant atgal, kodėl aš manau, kad tai turėtų būti dizaineris ir kad prie visų įmonėje dirbančių žmonių turėtų prisijungti prie komandos, vat būtent tas toks strateginis dizaineris, nes šiandien, aišku, apie tai gal neišsiplėsiu, bet dizainas tampa kaip toks strateginis elementas, tai nėra tik tais produkto ar ten grafinis dizainas ar panašiai. Tai dirbant vat, kartu su verslo vadovais ar tam produktų vystytojais, marketingistais, vat, tada ir galima pasiekti tą gerą rezultatą. Tai iš tiesų būtų labai keista, jeigu Rūta būtų kitai pabaigusi mūsų pokalbį, o mėlyžinių radio klausytai tiesiog priminsiu, kad čia studijoje buvo mano viešnė Rūta Valušytė, dizaino srities daktarė, užtat viskas labai tvarkingai pokalbio gali ir susivedė į dizainerį, į strategą dizainerį. Rūta yra KTU dizaino centro profesorė vadovė ir mes kalbėjom apie marketingą ir tvarumą, tvarumą marketingę. Tie, kas nespėjo pasiklausyti mūsų laidos, šitą laidą nuguls į žinių radio archyvą. Ten yra jau 100 laidų, taip pat ją bus galima pasiklausyti, pasižiūrėti per YouTube, per Spotify'ų. Na, o čia buvau aš, Giedrius Juozapavičius, čia buvo laida Rinkodaros guru. Dėkoju Rūtai už pokalbį, o mes, mėly žinių radijo klausytojai, susitiksime po savaitės. Rinkodaros guru.